OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Vytis. Daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Pasitilgiamas vaizduoti. Mes žaidžiame, kad būtume stipresni. Mes žaidžiame, kad patikėtume savimi. Griausmingai atidarytas, renovuotas Dariaus ir Girėno stadionas Kaune dar kartą kviečia sirgalius jį užpildyti. Čia, lapkričio 16 dieną, Baltijos taurės varžybose Lietuva kausis su Islandija. Rungtynių pradžia 19 valandą. Padėkite sukurti griausmingą atmosferą ir būkite 12 rinktinės žaidėjas. Bilietus platina Kakava LT, futbolo radijas, radio centras. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lietuvos futbolui 100 metų. Įprasminkime šį jubiliejų kupinais metais futbolo renginių. Puoselėkime futbolą iš kartos į kartą kartu. Visa informacija apie renginius rasite svetainėje lff.lt. Nuobodu, pas tavęs televizija nieko įdomaus nerodo. Jo namuose atsirado Bitės televizija Namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija Namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmų, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.
OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Griausmingai atidarytas, renovuotas Dariaus ir Girėno stadionas Kaune dar kartą kviečia sirgalius jį užpildyti. Čia, lapkričio 16 dieną, Baltijos taurės varžybose Lietuva kausis su Islandija. Rungtynių pradžia 19 valandą. Padėkite sukurti griausmingą atmosferą ir būkite 12 rinktinės žaidėjas. Bilietus platina Kakava LT. Futbolo radijas, radio centras. Mes žaidžiame, kad būtume stipresni. Mes žaidžiame, kad patikėtume savimi. Vytis. Daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lietuvos futbolui 100 metų. Įprasminkime šį jubiliejų kupinais metais futbolo renginių. Puoselėkime futbolą iš kartos į kartą kartu. Visą informaciją apie renginius rasite svetainėje lff.lt. Nuobodu tu! Pastatame televiziją, nieko įdomaus nerodo! Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportų ir visada lengvai rado, ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.
OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Vytis. Daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lietuvos futbolui 100 metų. Įprasminkime šį jubiliejų kupinais metais futbolo renginių. Puoselėkime futbolą iš kartos į kartą kartu. Visą informaciją apie renginius rasite svetainėje lff.lt. Nuobodu tu! Pastatėme televiziją, nieko įdomaus nerodo! Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Griausmingai atidarytas, renovuotas Dariaus ir Girėno stadionas Kaune dar kartą kviečia sirgalius jį užpildyti. Čia, lapkričio 16 dieną, Baltijos taurės varžybose Lietuva kausis su Islandija. Rungtynių pradžia 19 valandą. Padėkite sukurti griausmingą atmosferą ir būkite 12 rinktinės žaidėjas. Bilietus platina Kakava LT. Futbolo radijas, radio centras. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Vytis. Daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lietuvos futbolui 100 metų. Įprasminkime šį jubiliejų kupinais metais futbolo renginių. Puoselėkime futbolą iš kartos į kartą kartu. Visą informaciją apie renginius rasite svetainėje lff.lt. Nuobodu tu! Pastatėme televiziją, nieko įdomaus nerodo! Namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Griausmingai atidarytas, renovuotas Dariaus ir Girėno stadionas Kaune dar kartą kviečia sirgalius jį užpildyti. Čia, lapkričio 16 dieną, Baltijos taurės varžybose Lietuva kausis su Islandija. Rungtynių pradžia 19 valandą. Padėkite sukurti griausmingą atmosferą ir būkite 12 rinktinės žaidėjas. Bilietus platina Kakava LT. Futbolo radijas, radio centras. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Vytis. Daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis.
Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lietuvos futbolui 100 metų. Įprasminkime šį jubiliejų kupinais metais futbolo renginių. Puoselėkime futbolą iš kartos į kartą kartu. Visą informaciją apie renginius rasite svetainėje lff.lt. Nuobodu, tu! Pastatėme televiziją, nieko įdomaus nerodo! Bet jo namuose atsirado bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją. Filmai, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Griausmingai atidarytas, renovuotas Dariaus ir Girėno stadionas Kaune dar kartą kviečia sirgalius jį užpildyti. Čia, lapkričio 16 dieną, Baltijos taurės varžybose Lietuva kausis su Islandija. Rungtynių pradžia 19 valandą. Padėkite sukurti griausmingą atmosferą ir būkite 12 rinktinės žaidėjas. Bilietus platina Kakava LT. Futbolo radijas, radio centras. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Vytis, daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis.
OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Griausmingai atidarytas, renovuotas Dariaus ir Girėno stadionas Kaune dar kartą kviečia sirgalius jį užpildyti. Čia, lapkričio 16 dieną, Baltijos taurės varžybose Lietuva kausis su Islandija. Rungtynių pradžia 19 valandą. Padėkite sukurti griausmingą atmosferą ir būkite 12 rinktinės žaidėjas. Bilietus platina Kakava LT. Futbolo radijas, radio centras. Vytis. Daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Mes žaidžiam pasitelkdamas vaizduotę. Mes žaidžiame, kad būtume stipresni. Mes žaidžiame, kad patikėtume savimi. Nuobodu tu! Pas tavęs televizija nieko įdomaus nerodo! Namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją. Filmai, sportų ir visada lengvai rado, ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.